tačiau pirmąją pasitiko Vilniaus pedagoginis universitetas. Šiemet jiem teko susidurti su naujais aukšto mokslo reformos iššūkiais. Mat būsimi pedagogai, ketinantys studijuoti valstybės finansuojamose vietose, privalėjo atlikti motyvacinį testą. Tačiau Vilniaus pedagoginio universiteto rektorius Algirdas Gaižutis sakė, jog tai buvo didelis išbandymas ir universitetas jį įveikė. Tačiau panašūs testai turėtų būti taikomi ne tik pedagogams. Aš tik tai norėčiau, kad mūsų švietimo ir mokslo ministerija vat po šito motyvacinio testo pedagogams, švietėjams susimastytų, kad mes kūrėm pilietinę, teisinę ir kitokią visuomenę, turi būti motyvuoti taip pat teisininkai, turi būti motyvuoti medicinos darbuotojai, nes jeigu mes gydom sielą, jie prisiliečia prie kūno ir sielos dermė visiems akivaizdi, reikalinga įvesti ir jiems. Renginėje dalyvaus švietimo ir mokslo viceministrė taip pat pabrėžė, jog šių metų naujovė, motyvacinis testas, parodė, kiek išties yra norinčiųjų dirbti šį atsakingą darbą ir ar teisingai valstybė skirsto lėšas. Mat mokytas yra viena svarbiausių profesijų visuomenėje. Šiandien mokytojai, arba tas, kuris ketina būti mokytoju, jis nuo jo pasirengimo, nuo to, kaip jisai domėsis, kas vyksta pasaulyje, kaip jisai gilins žinias, priklauso Lietuvos ateitis. Šiemet naujus mokslo metus pradėjo 22 universitetai, 23 kolegijos, 73 profesinio mokymo įstaigos ir 1300 bendrojo lavinimo mokyklų.